Gucci. Šiandien naujas video. Gerai, ant frizo užsipilta šiandien. Truputėlį fendas leidžia kažkur. Po viso variklio remonto. Dingo. Sparnai dingo. Fendas nesikūrė. Ir papumpuot. Šiandien ryto turėjom šaltuką nemažą. Mačiau per telefoną rodė minus 7. Kas čia? Snaigės.
čia dabar tu mašinu jau čia bus. Strigom. Po pavarą. Šį kartą labai trumpai gavosi čia. Bet keista. Čia tokios balos. Ne, jos neskesti, nei nieką. Kitais, kad išsimurzini labai. Čia toliau tai visiškai sausa. Gerai, keisim lokaciją truputėlį. Svajonui paskutinį užpylėm. Biškelį pervažiuot reikia. Toliau. Tas garsas. Pakeitėm lokaciją. Taip, kas naujo nutiko čia per tą laiką, kol truputėlį buvo vėl dingęs iš YouTube'o. Šiaip nieko per daug neatsitiko. Perinkom variklį, perinkom visą radiatorių realiai, vežėm naują daryt, bet kažkur vis tiek turim nuotėkį. Tai gali būt, kad tiesiog arba mes blogai padarėm, arba įmonė paprastai padarė radiatorių. Tikėkime, kad įmonė, nes garantinis. Šiaip perinkom variklį, galvas visas nušlifavom. Labai gerai Šiauliuose daro, ten prie Šiaulių. Ir ganėtinai kaina nebloga buvo. Radiatorius tik Kaune darytas. Šiaip kol kas dar rimtų darbų nebuvo matęs. Žiūrėsim, kaip įvažiuos į tokius rimtesnius darbus, nes planuojam išsidirbt arimus. Jau vis tiek arimas, jau truputėlį nėra labai gerai, bet vis tiek bandysim su amzuriu pasėti tuos laukus, kad ir arta buvo, nes norisi tas trašas mažinti, o su jie labai pavyksta tai viską padaryt ir įterpti ten, kur reikia. Nes padrikai išbėrus, tai reikia ir didint normą, bet nu, čia vėl technologiniai aspektai visokie, kurie kiekvienam yra priimtini savaip čia. O dabar esu rapsų lauke. Čia jau yra atiduota MPK 200 prieš gerą savaitę. Dabar beriam sulfamą. Irgi buvo planuose 200, bet truputėlį laukai tolimesni, tai duodam po 250. Tai dar vieną kartą 250 duosim, tai bendrai gausis apie 200 azoto. Rapsiokai, o taip abutonus jau leidžia. Čia gavo šalnos, tai nežinau. Gal neiškris, mačiau kitur, pas kitus jau palinkė rapsai nuo šalnų. Gal nieko. Vat priekaba šiemet per žiemą padaryta. Vat krepšininkas. Gal nepabėgs. O priekaba susivirinom. Ratus fūrinius uždėjom. Viskas reikia trašas išsikrauti.
sikrausim trašas ir važiuosim namo, paliksim jos dirbti. Tai jeigu patiko šitas video, tai paspauskit prenumeruoti mygtuką, uždėkit laiką ir laukit kitų video. Ačiū, kad buvot su manim ir iki.